pasveikinti Nevėžį, tikrai privertė mus kautis iš visų jėgų ir tikrai neblogai, įdomi komanda, manau ne vienam bus problemų, ypač namuose prieš juos laimėti, bet mes aišku, noriu pasveikinti ir savo komandą su pirma pergalė, visus fanus. Manau, esam kelio pradžioje ir daug yra dalykų, kuriuos turim taisyti. Ir dirbsim tą linkmę. Pirmi du keliniai, manau, buvo tokie nekokį mūsų išpildyme ir truko mąstymo, reakcijos, dar susižaidimo, labai trūksta daug dalykų, bet bandysim juos taisyti ir džiaugiuosi, kad jungiam visą komandą, visus žaidėjus, intensyvus labai grafikas, kalendorius rungtynių, taip kad kas 3 dienas žaidžiam, bandysim gerinti su kiekvienam rungtynėm savo žaidimą. Tai tiek. Treneri, tu atkarpa 5 minučių trečio kėlinio pabaigoje. Kas pasikeitė žaidime ir leido taip sportuoti 21 duberos? Geras žaidimas. Kas konkrečiai pasikeitė? Ar greičiau atrodė, kad perėtų iš gynybos į puolimą? Aš manau, mes suradom optimalų penketą, nes šiandien ketvirtoje pozicijoje absoliučiai nefunkcionavo mūsų du amerikiečiai ir Kadžis ir Gordonas absoliučiai buvo išsimušę. Gordonas gavo 2 greitas baudas, prasidėjo visą pirmą pusę, o radom tikrai gerai Jomantą, šiandien labai sužaidė puikias rungtynės, stabiliai, solidžiai labai ir aišku, Deividas Loganas, manau, kad gerai labai gynėmės, sumažinė buvo Kėdainį penketą, likę su vienu centru, ko Sinica žaidė ketvirto poziciją sunkaus krašto ir mus šiandien baudė, nes mūsų amerikiečiai, nežinau, nelabai gal pažįsta ir nelabai suprato, apie ką mes kalbam, bet buvo viskas pasakyta, ką tas žmogus gali ir sužaidė šiandien savo renesanso rungtynės ir manau, jei turi atvirą kontraktą, tai galės rodyti šitas rungtynės ir ieškotis darbo po to. Bet manau, tame ir buvo problema, kad leidom per laisvai jam jaustis, per laisvai judėjo kamuolys. Mes mažai komunikavom, trūko to gynyboje ir rados optimalų penketą, manau, viskas susidėjo. Gynybą mes laimėjom šitas rungtynės, aišku, Deividas, žinom, individualiai. Mes privertėm juos keistis gynyboje, penktas centras išeidavo prieš Loganą, nu ir mes paprasčiausiai juos bausdavom, taip kad tuos elementarius mismečius išnaudojom šiandien puikiai ir su tuo reiktų pasveikyti komandą. Treneriu, kai Loganas jaunesnis būdamas, jam nekildavo problemų žaisti rungtynės po rungtynių virš 30 minučių ir gerokai virš. Koks yra jūsų planas, kaip jį išnaudoti, kaip paskirstyti jam sezoną, jeigu jie minutės? Matot, aš tą žaidėją žinau, aš jis pas mane žaidės kelis metus ir aš jį stebėjau, kaip žaidė kitose komandose. Ir aš jau nekartą minėjau, kad mano nuomonė šitas žaidėjas yra unikalių genetinių fizinių duomenų. Ir manau, kad kas sėdi už soliuko mūsų, tai stebisi, kai jis pražaidės ten, prabėgiojas 10 minučių ir išeina nesuprakaitavęs. Tai manau, kad čia genetika yra, aišku, bandomės ir šiandien irgi nuėmėm iš karto, matėm, kad rezultatas viskas aišku rungtynėse, tai kiekvienose rungtynėse bandysim jį pasaugoti, jei kai bus aiškus rezultatas, bet manau, kad dar viena opcija atsidarys tada, kai bus pas mus dar vienas pirmas numeris žaidėjas, kada galėsim kažkiek ir Fischerį panaudoti antru, ir Giedraitį daugiau antru, dabar Giedraitis žaidžia irgi antru, trečiu, mes daug labai kaitaliojom, aš manau, kad šitiem žaidėjom irgi labai sunku, nes Kenny Kadžį, kai kada perstumėm į trečią, jo man tą į trečią, ketvirtą, taip pačiai to kitus žaidėjus ir jiems sunku pažinti derinius vienoj pozicijai, bet dar sunkiau pažinti keliose pozicijas, žinot, kur atsidurti ir kaip išnaudota visą, taip kad čia yra pažinimo procesas, bet aišku, manau, kad atėjus dar vienam pajėgiam į žaidėjų gynėjų grandį,
Tai tas krūvis susitvarkys ir manau, kad tikrai, tikrai viskas turėtų dirbti normaliai. Naujokas bus dar? Laukiam. Loganas, na vienas dalykas, yra kiti klubo naujokai, legionieriai. Ar jam tik laiko reikia, ar vis dėlto jų? Aš manau, Gordonas parodė per gan trumpą laiką, jis mums labai bus naudingas kovoje dėl atšokusio kamulio ir fizinėje kovoje po krepšiu. Turi dar įeiti į žaidimą. Kadžis yra toks gan nestabilus žaidėjas. Iki šio momento buvo, mes tenksimės jį padaryti stabilesnių žaidėjų ir norėtumėm, kad jis žaistų taip, kaip žaidė paskutinės rungtynės su Neptūnu turnyre. Taip kad galimybės jie turi ir mes tenksimės jiems padėti atsiskleisti. Taip kad manau, tikrai šiandien ne tas žaidimas Kadžio, kad per 22 minutės atkovo vieną kamuolį su tokiu atletiškumu ir panašiai. Tai manau, čia yra toli gražu ne tos galimybės ir ne tas žaidimas, kokio mes tikimės. Gordonas, manau, tikrai yra darbštus, juodas toks arkliukas, kuris, sakau, per 13 minučių atkovojom 7 kamuolius ir mes jo iš to tikimės. Mes ir įsigijom dėl to. Jis gali ir išplės gynybą, gali ir žaisti 5 numeriu centru ir gali atakuoti iš stovėsinos iš toli ir pataikė šiandien tritaškį, taip kad bandysim daug ir daug darbo prieš mus, tikrai nauja komanda praktiškai visi ir to trūksta su žaidimo dabar aišku tokiam esam tokioj padėtyje esam. Fišerio nepaminėjams, ar Klaipėda jis toks neatrodė užtikrintai? Nu tai jis neatrodė užtikrintai, mano manimus jis nedarė daug klaidų, suprantat, jam trūksta dar fizinio pasiruošimo ir jis tikrai dabar atidirba sunkiai, aš manau regeneruosis ir grįš į tą optimalią formą ir dar esant vienam žaidėjui tikrai galės dalintis laiką.